Na, bet šiandien mes čia susirinkome pakalbėti apie optimalią mitybą, jūsų energijai, jėgai ir atsparumui. Oh my goodness, these challenging times. Na, šiais tokiais kupinais iššūkių laikais. But for sure, I can feel so much energy in this room already. Bet šioje patalpoje aš jaučiu jau tiek daug energijos. And it's so great to see so many of you that I know from the past visits. Na, ir taip malonu matyti tiek daug jūsų, kuriuos jau pažįstu iš kitų mano apsilankimų čia. And indeed, it seems every time I come to Klaipėda, there's sunshine. Na, ir atrodo, kad kas kart, kai atvykstu į Klaipėdą, šviečia saulė. So it's a real pleasure to be here. Man tikrai labai malonu būti čia. In every respect. Visais atžvilgiais. So today we're going to talk about optimal nutrition. Taigi šiandien kalbėsime apie optimalią mitybą. And we're going to think about what really are nutritional gaps, what's missing from our diet. Ir pakalbėsime taip apie tai, kokių maistinių medžiagų mums trūksta, ko mums trūksta mūsų mityboje. And just how Neolife products can help you not be missing out on anything and really get that nutritional insurance. Ir kaip Neolife produktai gali padėti tas spragas užpildyti ir gauti tą apsidraudimą. Now we've seen this slide before. Lifestyle is so important to our resilience, mentally and physically. Na, jau šią skaidrę esate matę ir žinote, kad gyvenimo būdas yra labai svarbus mūsų tiek fiziniam, tiek psichiniam atsparumui. We need to try to get everything right to be in optimal health and wellness. Viską turime daryti teisingai, kad mūsų sveikata ir sveikatingumas būtų optimalūs. A balanced diet and combining with exercise is really important. Labai svarbu derinti subalansuotą mitybą su mankšta. Doing your best to manage the levels of stress. Reikia daryti viską, ką galite, kad suvaldytumėte stresą. But really taking the time to try and rest and recover, get good sleep. Reikia tikrai skirti laikui pailsėti ir atsigauti, tai yra gerai išmiegoti. Your body repairs itself while you sleep. Na, jūsų kūnas tiesiog atsigauna, save pataiso, taip vadinkim, kol jis miega. And then not forgetting to stay hydrated. Na, žinoma, reikia nepamiršti gerti pakankamai vandens. All of the cells in your body need water to function and keeps you alive. Visoms ląstelėms jūsų organizme reikalingas vanduo, kad jos galėtų funkcionuoti ir kad jūs iš principo būtumėte gyvi. I have obviously too much energy. Na, panašu, kad šiandien aš energijos per daug turiu. So everything works together. It's every day think about trying to get the balance of everything, and particularly the diet and exercise is very, very important. Viskas yra tarpusavėje susiję ir visus šiuos 5 dalykus kasdien reikėtų savo gyvenime taikyti ir ypač labai svarbu subalansuota mityba ir mankšta. So when we talk about optimal nutrition, we need a diet that is balanced, that contains all the nutrients and phytonutrients that we need. Kai kalbame apie mitybą, optimalią mitybą, kalbame apie subalansuotą mitybą, subalansuotą maistą, kuriame yra visų maistinių medžiagų ir augalinės netgi kilmės maistinių medžiagų. So we need plenty of fruits and vegetables and whole grains. Mums reikia valgyti daug vaisių, daržovių ir viso grūdo produktų. And we need to avoid processed foods and processed fats and sugars. Turime vengti perdirbtų riebalų ir cukraus. That we typically find in junk foods. Na ir dažniausiai šitų dalykų yra daugiausia šlamštmaistyje. And we need plenty of lean proteins and plenty of quality fats. Mums reikia daug liesų baltymų ir kokybiškų riebalų. And we need to think about colorful foods and what we call phytonutrients. Ir mes turime valgyti spalvotą maistą ir tas vadinamasias augalinės kilmės maistinės medžiagas. So many nutritional scientists talk about the ideal dietary pattern as the Mediterranean diet. Taigi daugelis mitybos mokslininkų kalba apie idealų mitybos modelį, tai yra Viduržemio jūros regiono mitybos modelį.
And that contains plenty of colorful foods, fruits and vegetables. It contains lean proteins and quality fats. Jame gausu daug spalvotų produktų, tai yra vaisių ir daržovių, daug liesų baltymų ir kokybiškų riebalų. But wherever we live in the world, we can find the foods and we can look to eat foods that contain these elements. Bet nesvarbu, kurioje pasaulio dalyje gyvename, mes galime rasti maisto, kuriuose būtų visos tos medžiagos, kurių mums reikia. So, for example, the Nordic diet can be a good one. Pavyzdžiui, šiaurės šalių mytyba gali būti taip pat tinkama mytyba. Even spices and Asian foods can really contain lots of positive elements. Netgi prieskoniuose ir azijietiškose patiekaluose gali būti labai naudingų elementų. But the most well-researched is the Mediterranean dietary pattern. Bet labiausiai ištirtas modelis yra Viduržemio jūros mytyba. So we've seen again, we've seen this image before. The digestive system is in harmony with what we call the microbiota. Šitą paveikslėlį taip pat jau esate matę ir jis rodo, kaip mūsų virškinimo sistema yra harmonijoje su mūsų mikrobiota. So our food impacts our health through our digestive system and this population that we call microbiota. Mūsų maistas daro poveikį mūsų sveikatai būtent per mūsų virškinimo sistemą ir konkrečiai šitos mikroorganizmus mikrobiotoje. So the microbiota within us, they transform our food and they also send out signals to they partner with our immune system. Taigi mūsų mikrobiota transformuoja mūsų suvalgytą maistą ir taip pat siunčia signalus ir dirba kartu su mūsų imuninė sistema. So the immune cells are really closely associated with the digestive system lining that we see here. Mūsų imuninės ląstelės yra glaudžiai susijusios su mūsų virškinimo sistemos ląstelėmis. So through the diet, we can influence the immune system by the microbiota. Taigi per savo mitybą mes galime daryti poveikį savo imuniniai sistemai, konkrečiai per mikrobiotą. It's incredible, but all of our body's organ systems and all of our body's systems are influenced by this central unit, the digestive system and the microbiota. Tai neįtikėtina, bet visi mūsų organai yra veikiami centrinės virškinimo sistemos ir mikrobiotos. So our overall physical and mental wellness is influenced by the microbiota. Mikrobiota daro poveikį mūsų tiek psichiniai, tiek fiziniai sveikatai. So that ecosystem of bacteria, viruses and fungi that live within us. Tai yra ekosistema bakterijų, virusų ir grybelių, kurie gyvena mumyse. Transforms food and produces signals that then go to the rest of our body. Taigi, ta ekosistema transformuoja, pakeičia mūsų maistą ir tuomet siunčia signalus visiems kitiems mūsų organams. So can influence our mood and our brain function even. Taigi, ji gali daryti poveikį mūsų nuotaikai ir netgi mūsų smegenų funkcijai. Signals that go to the muscles. Signalai siunčiami ir raumenims. So the microbiota is an incredibly powerful force within us. Mikrobiota yra labai galinga jėga, kurią turime savyje. This is a whole new area of science, in fact. Mokslui tai, tiesą sakant, yra gana nauja sritis. So we're starting to understand more about these signaling systems. Tai mes vis daugiau ir daugiau suprantame apie tą signalizavimo, tų signalų sistemą. And so you'll hear more in the next 10 years about this. Ir per ateinančius 10 metų tikrai gerokai daugiau girdėsite apie tai. But this is why, one of the reasons why food and the quality of food is so incredibly powerful. Tai yra viena priežasčių, kodėl maistas ir maisto kokybė yra tokie neįtikėtinai galingi. And yet around the world today, we are sadly lacking in quality nutrition.
Bet dėja, visame pasaulyje to kokybiško maisto vis dar trūksta. There was a really big study published in 2017 called the Global Worm and Disease Study. 2017 metais buvo paskelbti didžiulio tyrimo, pasaulinio tyrimo rezultatai. Tyrimas vadinosi Global Worm and Disease Study. Scientists analyzed 195 countries. Mokslininkai ištyrinėjo 195 šalis. And linked the deaths in those countries to poor diet. Ir susiejo mirtis tose valstybėse su netinkama mityba. And they said that during this time period of 27 years, 11 million deaths were linked to poor diet. Ir mokslininkai nustatė, kad per 27 metų laikotarpį 11 milijonų mirčių buvo susijusios su netinkama mityba. So people dying earlier from heart disease, from diabetes type 2, from cancers. Taigi žmonės tiesiog miršta anksčiau nuo širdies ir kraujagyslių ligų, nuo antrojo tipo diabeto ir vėžio. So these kind of diet-related factors, we shouldn't be having them. Ir tai yra su mūsų mitybė susiję veiksniai, kurių mes neturėtume turėti. To give everyone a quality diet. Ir mes tikrai norime, kad visi maitintųsi kokybiškai. But the importance of fruits and vegetables, of whole grains and of omega-3 is quite clear. Na ir labai aiškiai vaisių, daržovių, viso grūdo produktų ir omega-3 riebiųjų rūgščių svarba. There are recommendations that are out there that we should try to achieve. Yra pateiktos rekomendacijos, kiek šių produktų mes turėtume suvartoti. For fruits and vegetables, just as for whole grains, we are well below in Europe the ideal amount. We're taking in daily much less than we need, according to the recommendations. Kalbant apie vaisius, daržoves ir viso grūdo produktus, Europoje mes suvartojame gerokai mažiau negu yra rekomenduojama. It's important to say that around the world there are different recommendations. The World Health Organization, for example, says 400 grams as an absolute minimum for fruits and vegetables. Na, svarbu paminėti, kad visame pasaulyje egzistuoja įvairios rekomendacijos. Ir pavyzdžiui, pasaulinė sveikatos organizacija rekomenduoja suvalgyti per dieną mažiausiai 400 gramų vaisių ir daržovių. But this was in 2017, we're much lower than the recommended, even the 400 gram amount. Na ir matome, kad 2017 metais tų produktų buvo suvartota gerokai mažiau net negu rekomenduojami 400 gramų. But it's not always that easy to find the right foods in a food environment. Na ir ne visada yra paprasta rasti tinkamą maistą toje aplinkoje, kurioje mes gyvename. When we're thinking about whole grains, we're actually about 6 times too low according to this recommended amount. Na ir matome, kad viso grūdo produktų yra suvartojama 6 kartus mažiau negu yra rekomenduojama. And for omega-3, we're about 3 times too low. Omegos 3 kartus mažiau. This is a big shame because omega-3 are so vital for our health. Ir tai yra labai blogai, nes omega-3 yra gyvybiškai svarbi mūsų sveikatai. Particularly our brain and our heart at every life stage. Ypač mūsų smegenims ir mūsų širdžiai visuose mūsų gyvenimo tarpsniuose. Hundreds and hundreds of publications about benefits of achieving a good omega-3 status. Yra šimtai mokslinių publikacijų išleista, kaip yra svarbu pasiekti tinkamo omega-3 statusą. Now, why are we recommended to eat so much fruits and vegetables? Kodėl yra rekomenduojama suvalgyti tiek daug vaisių ir daržovių? It's because they contain so many valuable nutrients and phytonutrients. Nes juose yra daug maistinių medžiagų ir kitų bioaktyvių junginių, biologinių maistinių medžiagų. So your classical nutrients like vitamins, minerals and fiber
Taigi juose yra tos klasikinės maistinės medžiagos, vitaminai, mineralai ir skaidulos. And then they contain all kinds of phytonutrients. Here we see a colourful range of foods, and they contain colourful pigments and many phytonutrients. Na, juose yra gausu kitų augalinių maistinių medžiagų, jau galima spręsti iš vaisių ir daržovių spalvos, kad juose gausu tų kitų augalinių maistinių medžiagų. And just to mention, this is really one of the strengths of Neolife, that they understand this area very well. Phytonutrient research. Na ir čia būtina paminėti, kad Neolife čia tikrai išsiskiria ir Neolife yra stiprybė, kad ši kompanija labai gerai supranta šių maistinių medžiagų svarbą ir jie daug šią sritį yra ištyrinėję. And then thinking of what I mentioned about the recommendations of fruits and vegetables. Kai minėjau rekomendacijas, kiek vaisių ir daržovių reikia suvartoti, many scientific publications emphasize that even every extra portion brings an extra benefit. Daugelyje mokslinių publikacijų yra sakoma, kad kiekviena papildoma vaisių ir daržovių porcija duoda mūsų organizmui papildomų naudų. So many organizations are recommending double that 400 gram amount from the World Health Organization, so 800 grams. Taigi daugelis organizacijų ragina tą pasaulinės sveikatos organizacijos rekomenduojama mus 400 gramų padvigubinti ir suvartoti 800 gramų vaisių ir daržovių per dieną. That's really hard to achieve, actually. Na ir tokį tikslą iš tiesų labai sunku pasiekti. I certainly haven't. Aš pati, žinoma, nepasiekiau jo. But we should always aim to optimize our fruit and vegetable intake. Bet žinoma, reikia kuo daugiau vaisių ir daržovių stengtis suvalgyti. Just moving on, I wanted to refresh a little bit the situation, because the other information was from 2017. Norėčiau pateikti šiek tiek naujesnės informacijos, nes prieš tai informacija, kurią pateikiau, buvo iš 2017 metų. So an organization called Freshfell, they are responsible for fruit and vegetable supply in Europe. Taigi organizacija Freshfell, kuri atsakinga už vaisių ir daržovių tiekimą Europoje, They did quite a lot of research in the last 2-3 years. Per pastaruosius 2-3 metus atliko daug tyrimų. And they found that during the pandemic we actually improved slightly in Europe for fruit and vegetable consumption. Na ir buvo nustatyta, kad kai buvo pandemija, Europoje vaisių ir daržovių suvartojimas pagerėjo. Tai yra, buvo suvartojama daugiau vaisių ir daržovių. But then in the last couple of years things got worse again, unfortunately. Bet per pastaruosius 2 metus situacija vėl suprastėjo. So people are struggling to go beyond that level even beyond 400 grams. Na, žmonėms sunku pasiekti netgi 400 gramų suvartojimą, 400 gramų per dieną. And then talking about whole grains and the importance of whole grains. Na, kalbant apie viso grūdo produktus ir jų svarbą. In that large study from 2017, diets low in whole grains were the second biggest risk factor next to high sodium diets. Tame dideliame tyrime, apie kurį kalbėjau, įvykdytame 2017 metais, per mažas viso grūdo produktų vartojimas buvo antras rizikos veiksnys po mitybos, kurioje yra gausu druskos. So diets low in whole grains were really considered a big factor in those what we call those premature deaths, in fact, due to poor diet. Na ir mityba, kurioje buvo per mažai viso grūdo produktų, buvo tas veiksnys, kuris paskatina ankstyvas mirtis. But of course also on here we see fruits and we see diets low in fruits, diets low in vegetables, diets low in omega-3 and diets low in fiber being important risk factors for premature death. Na ir vėlgi čia matome, kad mityba, kurioje per mažai daržovių, vaisių, omega-3, skaidulų, tai vėlgi yra tie veiksniai, kurie yra susijęs su ankstyvomis mirtimis.
And just as there's no universal recommendation about really how much we should eat, whole grain we should eat, Na, nėra visuotinai nustatytos rekomendacijos, kiek viso grūdo produktų reikėtų suvartoti. the Nordic Council, for example, say 90 grams whole grain a day. Šiaurės šalių taryba rekomenduoja suvartoti bent po 90 gramų per dieną. But it's also true that there's no universal definition of what is a whole grain. Bet iš principo nėra ir visuotinai pripažinto apibrėžimo, kas yra viso grūdo produktas. But what we do know is that really we should try to achieve above at least around that 90 gram level. Bet, ką mes iš tiesų žinome, kad reikia pasiekti bent tą 90 gramų per dieną lygmenį. But 16 of 27 European countries didn't achieve even 50 grams according to the study. Tačiau tas atliktas tyrimas parodė, kad 16 iš 27 ES narių yra nepasiekiama netgi ta 50 gramų norma. And then fiber. Fiber, of course, is extremely important in fruits and vegetables, and also from whole grain foods. You get a lot of fiber. Skaidulos, kurios yra taip pat svarbios ir kurias mes gaudame iš vaisių, daržovių ir žinoma viso grūdo produktų. Unfortunately, I don't have Lithuania on here, but there's an enormous fiber gap in Europe. Dėja, šioje diagramoje nėra Lietuvos, bet Europoje egzistuoja didelis skaidulų vartojimo trūkumas. The absolute minimum amount is recommended as 25 grams. Ta mažiausia, minimaliausia rekomenduojama norma yra 25 gramai. Though men actually should get 30 to 35 grams, which would be out really beyond this point. Vyrams reikėtų skaidulų suvartoti nuo 30 iki 35 gramų, tai ta diagrama čia turėtų iš šono dar prasiplėsti. Now I'm from the UK, and look, they are the lowest, the lowest average amount consumed. So they're the worst, and the Norwegians are at the top of the list. Aš esu pati iš Jungtinės karalystės ir matote, kad Jungtinė karalystė suvartoja mažiausiai skaidulų, norvegams sekasi čia geriausiai. But fiber's got so many health benefits. Skaidulas teikia įvairių su sveikata susijusių naudų mūsų organizmui. So the microbiota, they transform by fermentation the fiber in the foods that we eat to produce short-chain fatty acids. Mikrobiota transformuoja maistą, kurį mes suvalgome ir iš to maisto fermentacijos būdu susidaro trumposios grandinės riebalų rūgštys. And these have so many health benefits, particularly the butyrate. Ir šitos trumposios grandinės riebalų rūgštys duoda didžiulę naudą ir ypač butyratas. So they are one of the most important signals produced by the microbiota. Šios rūgštys yra vieni iš svarbiausių signalų, kuriuos siunčia mikrobiota. They have incredible effects on our metabolism. Ir jos daro didžiulį poveikį mūsų medžiagų apykaitai. Butyrate gives us energy at the level of the intestinal cells, but then within the body. Butyratas suteikia tą energiją mūsų žarnynui, kuri po to pasklinda po visą organizmą. And these signals also help regulate our immune system. Ir šie signalai taip pat padeda reguliuoti mūsų imuninę sistemą. And our appetite. Taip pat ir apetitą. So fiber is really, really important. Taigi skaidulos yra itin svarbios. Omega-3, as I already said, are incredibly important to our health and wellness. Omega-3, jau kaip minėjau, yra neįtikėtinai svarbios mūsų sveikatai ir sveikatingumui. Now, just to explain, we saw the very low levels of omega-3 that people were basically not getting enough. They were 3 times too low every day. Matėme iš ankstesnių skaidrių, kad žmonės suvartoja gerokai per mažai omega-3, kad tas suvartojimas yra 3 kartus mažesnis negu yra rekomenduojama. And that was according to the minimum recommendation of 250 milligrams. Ir ta rekomendacija, tai, apie kurią kalbėjau, buvo minimali 250 mg.
Well, I wanted to see where we are today. There was a recent publication, an omega-3 world map was published last year. Na dabar noriu pristatyti naujausią tyrimą, tai yra mokslinė publikacija, kuri buvo paskelbta 2024 metais ir tai yra vadinamasis omega-3 pasaulio žemėlapis. Just to explain, this is called the omega-3 index. Na, noriu paaiškinti, kad čia yra vadinamasis omega-3 indeksas. Scientists have validated a method to look at people's omega-3 status. Mokslininkai patvirtino metodą, kuriuo yra vertinamas žmonių omega-3 statusas. By looking at the balance of the omega-3 in the body cells. Ir vertinamas omega-3 balansas žmogaus ląstelėse. This is something that Neolife know very much about. Ir Neolife apie tai tikrai labai daug išmano. They have worked on this. Ir su tuo dirbo. We'll see later. Vėliau pamatysit. But just to say, since 2016, there's been a bit of a progression for some countries. Nuo 2016 metų šiuo požiūriu kai kuriuose valstybėse įvyko šiokia tokia pažanga. There are, just to explain, if we go to the green zone, it means we're doing well. Above 8%, those countries are doing well. Na ir pažiūrėkime dabar į žalią zoną, tai reiškia, kad toms šalims sekasi gerai suvartoti omega-3, tai yra, kad daugiau nei 8% žmonių turi pakankamai suvartoja omega-3. The omega-3 index is a kind of indicator of heart health risk factors. Omega-3 indeksas, tai yra indeksas, kuris rodo širdies sveikatos būklę. So look here, the countries that are in orange are really not doing that well. Na, matome, kad tose oranžinės spalva nudažytose valstybėse situacija nėra labai gera. In contrast, Norway and Finland are doing pretty well. Suomijai ir Norvegijai sekasi pakankamai gerai. Again, the UK, not so good. Jungtinei karalystei nelabai. But I noticed for Lithuania, unfortunately, they didn't have the data for Lithuania. So you're not any color, you're the gray. We don't know at this point. Na ir aš dabar pamačiau, kad Lietuva vėlgi, duomenų apie Lietuvą nebuvo gauta, Lietuva nenuspalvinta jokia spalva, jinai yra pilka. But just to give an example, the country Finland has improved from yellow to green. Just in the last 8 years, they've achieved a better omega-3 status. Na, tik noriu atkreipti dėmesį, kad, pavyzdžiui, Suomijoje omega-3 statusas tikrai pagerėjo per pastaruosius 8 metus ir iš oranžinės spalvos jie, jau nusidažė geltoną spalvą. So there has been progress. Taigi ta pažanga tikrai vyksta. And I want to just we talked about fruits, vegetables, whole grains and omega-3, but I want to talk also about vitamins and minerals. Mes kalbėjome apie vaisius, daržovės, viso grūdo produktus, omega-3, bet noriu taip pat dar pakalbėti apie vitaminus ir mineralus. Very, very important for our balanced nutrition. Kurie yra labai svarbus mūsų subalansuotai mitybai. For mental and physical energy. Jie yra labai svarbus tiek fiziniai, tiek psichiniai energijai. And for our resilience, we need to transform the food we eat optimally to produce energy. Ir tam, kad mes būtume atsparūs, mes turime transformuoti tą maistą, kurį suvalgome, tos vaisius ir daržovės, kad turėtume tą optimalų kiekį energijos. So without energy, we wouldn't be alive. Jeigu neturėtume energijos, mes nebūtume gyvi. So every cell in our body has a unit called the powerhouse of our cell, the mitochondria. Kiekviena mūsų kūno ląstelė turi tokią energijos jėgainę mūsų organizme, tai kiekviena ląstelė turi mitochondrijas. That transforms food substances to produce the currency of energy called ATP. Kurioje yra gaminama energija, tai yra ATP, kuri yra išreiškiama ATP. Many vitamins and minerals are involved in this process. Ir tame procese dalyvauja daug įvairių vitaminų ir mineralų. And this is just to illustrate, our nutrients work together. It's not about having high levels of any single nutrient. Ir šią skaidrę noriu pailiustruoti, kad mums nepakanka
nepakanka vienos maistinės medžiagos, mums reikia labai įvairių maistinių medžiagų. So you've got associations of nutrients and vitamins and minerals that are very important in energy production or the reduction of fatigue. Na ir turime grupės maistinių medžiagų, vitaminų ir mineralų, kurie yra labai svarbus energijos generavimui, tam sukūrimui energijos arba nuovargio mažinimui. So for mental and physical energy you need that balance of nutrients. Taigi reikalingas maistinių medžiagų balansas, kad būtų galima palaikyti tiek psichinę, tiek fizinę energiją. But also for your optimal immune system function you need a balance of vitamins and minerals. Taip pat reikalingas vitaminų ir mineralų balansas reikalingas ir optimaliai imuninės sistemos veiklai. And to protect your body from oxidative stress. Ir tam, kad apsaugotumėte savo organizmą nuo oksidacinės pažaidos. So it's about trying to achieve optimal balance of all nutrients every day. Taigi svarbu kiekvieną dieną pasiekti optimalią visų maistinių medžiagų pusiausvyrą, balansą. So I was wondering, is it really a big issue in Europe with micronutrient deficiencies? I asked myself this question. Na, man kilo klausimas, aš pati savo uždaviau klausimą, ar iš tiesų Europoje egzistuoja tas mikroelementų trūkumas. There's something that we know about and they call it hidden hunger. Na, egzistuoja toks reiškinys, kuris vadinamas paslėptų badu. We might be eating a lot, but the quality of food is poor in micronutrients. Gali būti taip, kad suvalgome maisto daug, bet tas maistas yra netinkamas dėl to, kad jame nėra pakankamai maistinių medžiagų. So we can be missing out on one or several different essential vitamins and minerals. Taigi mums gali trūkti vieno ar kelių svarbiausių mikroelementų, vitaminų arba mineralų. So, the word is micronutrient deficiencies are real. Ir šis mikroelementų trūkumas iš tiesų yra reali problema. In a study published just last year, and it was a global study. Pernai metais vėlgi buvo paskelbti pasaulinio tyrimo rezultatai. 31 different countries were involved. Buvo ištirta 31 šalis. But it was estimated 5 billion people didn't get enough iodine, vitamin E, or calcium. Ir tame tyrime buvo nustatyta, kad daugiau nei 5 milijardai žmonių nesuvartoja pakankamai jodo, vitamino E ir kalcio. Then another 4 billion were concerned by riboflavin, iron, folic acid and vitamin C. Na, daugiau nei 4 milijardai žmonių negauna pakankamai riboflavino, geležies, folio rūgšties ir vitamino C. And there's really a whole list of problems. This is just the most striking examples. Ir tų problemų sąrašas yra gerokai ilgesnis, čia iškėliau tik jų labiausiai sukrečiantį maistinių medžiagų trūkumą. So that was a global study, but even within Europe, scientists are very, very worried about the situation. Tai buvo pasaulinis tyrimas, bet ir Europos mokslininkams tas mikroelementų trūkumas kelia didelį susirūpinimą. Because it's known that particularly children, pregnant and lactating women, and the elderly are low in quite a few micronutrients. Dėl to, kad yra nustatyta, kad vaikams, nėščioms moterims, maitinančioms moterims ir vyresnio amžiaus žmonėms trūksta įvairių mikroelementų. So they're funding a study, a very big project, in fact, that's going to run till 2028, just to investigate this area. Taigi Europoje pradėtas didelis projektas, kuris tęsis iki 2028 metų ir bus tyriama būtent ši problema. Sometimes we can't measure accurately the status of the vitamins and minerals in the blood. Na ir problema yra ta, kad ne visada galime tiksliai nustatyti, kokia yra situacija su vitaminais ir mineralais kraujyje. For certain vitamins and minerals there are markers, but for others like zinc, you don't get an accurate reflection when you look at blood. Na, kai kuriems vitaminams nustatyti yra konkretus žymenys, kurie padeda nustatyti vitaminų ir mineralų kiekį, bet, pavyzdžiui, cinkui tokių žymenų nėra ir jau sudėtinga jį vertinti. So this big project is also going to try and really
validate all the methods to look at the status. Na ir šiame tyrime taip pat bus vertinami ir patvirtinti metodai, kaip nustatyti tą būklę. So I mentioned iron. Iron is a big problem in women, but another example that we have seen recently is vitamin D. Na, užsiminiau apie geležį, moteris susiduria su didelė geležies stoka ir tai didelė problema, bet kita probleminė sritis ir tai pasaulinė problema yra vitamino D nepakankamumas. So we saw this before with our Neolife, when we introduced vegan D, we saw that the world data. Na, jau kai įvedėme vegan D papildą Neolife, mes jau matėme tuos duomenis. So many as 66% of Europeans are low in vitamin D. 66% europiečių nepakanka vitamino D. That is something that we can measure accurately from the blood. Ir jau šį vitaminą mes galime iš kraujo tyrimo įvertinti labai tiksliai. And it's a pity because we need, for our physical resilience, for our mental resilience, we need that balance. Ir na, labai gaila, nes to balanso mums reikia mūsų psichologiniam ir fiziniam atsparumui užtikrinti. So, stress, basically getting a balanced quota of nutrients really helps us deal with stress. Na ir subalansuotas augalinių maistinių medžiagų suvartojimas padeda mums ir susidoroti su stresu. And it's known that all kinds of nutrients and phytonutrients are giving us extra mental resilience. There's a lot of research published in this area. Buvo atlikta labai daug tyrimų, kurie rodo, kad prie mūsų psichologinio atsparumo prisideda tiek įprastinės maistinės medžiagos, tiek augalinės kilmės maistinės medžiagos. So we're watching the research develop on polyphenols and carotenoids. Vyksta tyrimai, kurių metu tyriami polifenoliai ir karotenoidai. But as we saw earlier with the list, we can understand B group vitamins, vitamin D, magnesium, we can understand that they are having a big impact on our energy and on our mental resilience. Ir taip pat matome, kad B grupės vitaminai, vitaminas D ir magnis prisideda prie mūsų energijos lygmens ir prie mūsų psichologinio atsparumo. I mentioned also trying to pair your good nutrition with sport. Aš taip pat užsiminiau, kad būtina derinti tinkamą mitybą su fiziniu aktyvumu. It's something that Neolife believes very strongly in, sports nutrition. Ir Neolife labai tiki tą mitybą, kuri yra skirta daug sportuojantiems. So you can really do so much good for your immune system and your respiratory system if you practice regular sport. Jeigu reguliariai užsiimanete fizinę veiklą, tai ji gerina jūsų imunitetą ir širdies ir kvėpavimo sistemų sveikatą. And again, sport actually gives you a slightly different microbiota. Scientists are looking into this, but they know that people who practice sport have a slightly different microbiota. Fizinis aktyvumas, fizinė veikla netgi veikia mūsų mikrobiotą ir mokslininkai dirba šioje srityje ir jų nustatyta, kad sportuojančių žmonių mikrobiota yra šiek tiek kitokia negu nesportuojančių. And they're trying to understand the meaning of that. Na ir mokslininkai mėgina suprasti, kodėl. It's a moving area. Tai yra nauja sritis, kuri yra vis dar tiriama. Yeah, in more sense, in both senses of the word. Tokia judantis sritis abiem prasmėm, kad ir nauja, ir nestojanti vietoje. But even something very basic like protein, we don't know if we're getting enough. Mums trūksta ir tokių bazinių maistinių medžiagų kaip baltymai, mes nežinome iš tiesų, ar suvartojame jų pakankamai. So protein has so many functions in the body and so important for the immune system. Baltymai atlieka didžiulį įvairovę funkcijų mūsų organizme ir jie yra labai svarbus imuniniai sistemai. But of course very important for building and keeping your muscle. Taip pat jie labai svarbus raumenų auginimui ir jų išlaikymui. There's a lot of thought that we're actually not getting enough, particularly when we get older, we need more. Na, daug žmonių nesuvartoja pakankamai baltymų ir mums amžėjant tų baltymų reikia daugiau.
And when we're practicing sport, we definitely need more. There are higher recommendations for sports people. Na ir žinoma, jeigu užsimame sportu, tuomet baltymų reikia dar daugiau ir tos rekomendacijos sportuojantiems dar labiau išauga. So in some cases that goes even 2 times beyond the recommended amount for normal, non-active people. Na ir kartais ta rekomendacija netgi padvigubėja nei ta bazinė rekomendacija, kuri yra skirta tokiems paprastiems neaktyviems žmonėms. I think I must have dislodged it. So you see a lot. There are probably going to be new recommendations published for slightly older people in the future. I would expect. Na, aš tikėčiausi, kad ateityje netgi bus paskelbtos naujos rekomendacijos skirtos vyresnio amžiaus žmonėms. Just to mention, think about protein with every meal. It's important. Taigi svarbu gauti baltymų su kiekvienu valgymu. And think about high quality protein snacks. Na, reikėtų taip pat pagalvoti apie aukštos kokybės baltyminius užkandžius. But once again, let me emphasize physical and mental resilience, energy and strength. We need that balanced nutrition. Bet bendrai tariant, tam fiziniai, psichiniai sveikatai ir atsparumui būtinas maistinių medžiagų balansas. There are so many gaps in our nutrition and the quality of our diet. It's not always what it should be. Na, yra labai daug trūkumų mūsų mityboje, mums trūksta įvairių maistinių medžiagų ir ta mūsų mityba ne visada yra tokia, kokia jinai turėtų būti. But Neolife and Neolife scientists have understood that for many, many years. Jau labai senai Neolife mokslininkai tai suprato. We have worked together. We're 11 members at the moment with complementary experience in science. Mokslo patarėjų taryba, kurioje yra 11 mokslininkų, papildo vienas kitą savo mokslinėmis žiniomis. And with our newer members, we do have a big focus on sports nutrition. Ir turime naujų narių ir dabar daugiau dėmesio skiriame ir mitybai, kur yra skirta sportuojantiems. But together, following on from Dr. Arthur First's legacy, we have developed so many powerful products. Bet remdamiesi daktaro Artūro Fursto paveldu mes sukūrėme tiek daug naujų puikių produktų. The system doesn't like our faces. Sistemai mūsų veidai nepatinka turbūt. So we identified a problem that people don't get what they need, and we tried our best to fill the gaps. Na, mes nustatėme, kad žmonės negauna to, ką jie turėtų gauti ir nusprendėme tas spragas užpildyti. We're back. With our Pro Vitality. Na ir tas spragas nusprendė užpildyti su Neolife Pro Vitality. Designed and developed. Designed and developed to fill those nutritional gaps. Ir šis produktas yra būtent skirtas tam, kad būtų užpildytos maistinių medžiagų spragos. Maybe it was something I said. Galbūt nepatiko kompiuteriui, ką pasakiau. But anyway, you know the product very well. Na, bet kuriuo atveju tą produktą jūs kuo puikiausiai pažįstate. We have four products in soft gel format. Čia yra 4 iš tiesų produktai minkštose kapsulėse. Containing 22 essential vitamins and minerals. Ir taip pat čia yra 22 būtiniausi vitaminai ir mineralai. But also with phytonutrient support and quality fats. Taip pat yra augalinės maistinės medžiagos ir kokybiški aliejai. So phytonutrients, particularly carotenoid complex. Na, tie fitonutrientai arba augalinės maistinės medžiagos, tai yra karotenoidų kompleksas. The omega-3 from salmon oil plus. Ir omega-3 iš lašišų aliejaus, salmon oil plus. And quality fats from whole grains. Ir kokybiški riebalai iš viso grūdo produktų.
So carotenoid complex, just to give an example, the products that Neolife create, they are full of complementary, synergistic components of whole food extracts. Dabar aptarkime karotenoidų kompleksą. Taigi Neolife sukurtuose produktuose gausu maistinių medžiagų, kurios veikia tarpusavio sinergijos pagrindu. So products contain families of phytonutrients and nutrients. And here we have carotenoids and xanthophylls. Ir šiame produkte yra tokios grupės augalinių maistinių medžiagų kaip karotenoidai, so from a range of fruits and vegetables, kurie yra iš įvairių vaisių ir išgauti iš įvairių vaisių ir daržovių. This product was tested, this Neolife difference, they test their products, and this product was tested back in the 90s. Neolife išskirtinumas yra tas, kad Neolife testuoja savo produktus ir šitas produktas buvo ištestuotas paskutiniajame praėjusio amžiaus dešimtmetyje. And we know that there are effects on the immune system from the product because our research showed that. Ir šiuo tyrimu įrodyta, kad šitas produktas daro poveikį mūsų imunitetui. So, but with beta-carotene, as you saw it was on the list, we had beta-carotene. Beta-carotene is the one that we're allowed to talk about in terms of normal immune function. The other carotenoids are being researched, and there's a lot of publications, scientific publications about their benefits to, for example, areas like eye health. Beta-karotenas yra tas karotenas, apie kurį mes galime kalbėti ir sakyti, kad šis karotenas yra susijęs su mūsų imuninė sistema ir daro jai teigiamą poveikį. Bet daug tyrimų vyksta ir su kitais karotenais ir jau įrodyta, kad jie daro poveikį akių sveikatų regėjimui. And then another example, also Salmonella Plus, also Neolife research, the Neolife difference. Kitas Neolife irgi išskirtinumo pavyzdys, tai yra lašišų aliejus. So you can see, those of you either side can see, but I mentioned the omega-3 index. Matote, čia dabar iš šono viduries skaidrės nesimato, tai aš paminėjau omega-3 indeksą prieš tai. We ran our own study in healthy adults, and we managed to improve just in 8 weeks. Using Salmonella Plus, we improved the omega-3 index. And this showed that the product is bioavailable, that it gets to the body cells. Buvo atliktas tyrimas vyko 8 savaitės su sveikais suaugusiaisiais ir per 8 savaitės buvo įrodyta, kad šitas produktas pagerina omega-3 indeksą. Tai reiškia, kad šis produktas yra biologiškai prieinamas ir jis pasiekia mūsų ląsteles. So Salmonella Plus, we have a lot of publications on that test, that clinical test. Taigi lašišų aliejus ir buvo atlikta daug tyrimų su šiuo produktu ir yra daug leidinių, daug publikacijų. And just like many of the Neolife products, we have families of omega-3 within the product. Kaip daugelį Neolife produktų, čia turime grupės omega-3 rūgščių. And it's a product that is contaminant-free. Ir tai yra produktas, kuris yra itin švarus, nėra jame teršalų. And sustainably fished. Ir jis yra išgautas iš tvariai sužvejotų žuvų. And then, not a new product at all, TreaNN. Čia visiškai nenaujas produktas, TreaNN. TreaNN is actually a quality oil. It's cold pressed and cold processed. Tai yra, paprastai tariant, kokybiški riebalai išgauti šaltuoju spaudimu ir šaltuoju apdorojimo metodu. So whole grain extracts from wheat, soy and rice.
Taigi viso grūdo, naudojami viso grūdo produktai, tai yra jis pagamintas iš kviečių, sojų ir ryžių. Gives us a nice balance of fatty acids and essential fatty acids. Ir tokiu būdu yra išgaunamas geras riebiųjų rūgščių derinys ir būtinųjų riebiųjų rūgščių derinys. But also phospholipids, phytosterols and other bioactives that you get from whole grains. Taip pat kitos medžiagos, tokios kaip fosfolipidai, fitosteroliai ir kitos aktyvios medžiagos, kurios išgaunamos iš pilno grūdo produktų. This product is not new, as I mentioned, it's probably 65 years old. Kaip jau minėjau, šis produktas yra visiškai nenaujas, jau galbūt jam 65 metai. It's still as important for our body cells as it was the first day it was introduced. Bet jis yra lygiai toks pats svarbus mūsų kūno ląstelėms, kaip ir tuomet, kai buvo įvestas, sukurtas. As you've seen, we have that whole grain gap. Nes, kaip matėte, mes nesuvartojame viso grūdų produktų pakankamai. And then thinking of high nutritional quality that delivers nutritional balance, you have Neolife Shake. Na, o kalbant apie tą aukštą mitybinę vertę ir tinkamą mitybą, turime dar vieną produktą, tai Neolife Shake. Bringing you very high quality protein, lots of it, 18 grams per portion. Kuriame yra gausu kokybiškų baltymų ir vienoje porcijoje yra 18 gramų baltymų. Also 5 grams of fiber and balanced vitamins and minerals. Taip pat 5 gramai skaidulų ir subalansuoti tas kiekis vitaminų ir mineralų. Tested by Neolife. Neolife ir šį produktą ištestavo. Because what's important to know is that having steady energy is really important to the body and keeping glucose in control. Labai svarbu išlaikyti tą stabilę energiją mūsų organizme ir kontroliuoti gliukozės kiekį. When glucose gets out of control in the body, you get oxidation and inflammation reactions, which are destructive. Ir tuomet, kai gliukozės kiekis mūsų organizme yra nekontroliuojamas, vyksta oksidacija ir prasideda uždegiminiai procesai, kurie daro neigiamą poveikį mūsų organizmui. This product was designed as a weight management product, but it's useful for everyone. Šis produktas buvo sukurtas kaip svorio kontrolės produktas, bet jis yra naudingas visiems. Because it delivers that high quality protein, that fiber and that steady energy. Nes jis suteikia kokybiškų baltymų, skaidulų ir užtikrina stabilę energiją. And it's perfectly balanced. Ir jis yra tobulai subalansuotas. And fiber, we remember the fiber gaps. Fiber is important for steady energy as well. Na, prisiminkime, kad tų skaidulų taip pat trūkumas didelis egzistuoja, o skaidulos taip pat yra labai svarbios užtikrinant stabilę energiją. So fiber helps control blood glucose. Taigi skaidulos padeda kontroliuoti gliukozės kiekį kraujyje. And helps you feel full. Ir padeda jums jaustis sotiems. You can remember the fiber gap. You can, just by combining 3 products, you can get a massive 12 grams of additional fiber. Na, prisimenant tą skaidulų trūkumą, jį galime užpildyti vartodami šiuos 3 produktus ir iš viso bendrai galime gauti 12 gramų skaidulų. And I just mentioned only 1 bar. You don't have to eat the whole box. Tik noriu paminėti, kad suvalgyti reikia vieną batonėlį, ne visą dėžutę. So you get 5 grams from 1 bar. Viename batonėlyje yra 5 gramai skaidulų. And then, going back to that glycemic control. Na, grįžkime prie glikemijos kontrolės. Think about it. When you are hungry before lunch, you become hangry. Na, yra toks dalykas, kad kai jaučiamės alkani prieš pietus, kai mūsų laukia pietus, tampame pikti. Ir angliškai netgi sujungiami šitų žodžiai ir egzistuoja toks žodis kaip hangry. Your brain is reacting to that low glucose. Taip mūsų smegenys reaguoja į žemą gliukozės kiekį kraujyje. So really important to the brain. Glucose is a key fuel for the brain. Gliukozė yra kuras mūsų smegenims.
So again, now we have Botanical Balance from Neolife. Neolife turi produktą Botanical Balance. It is a product that we designed to help with glucose control. Tai yra produktas, kurį mes sukūrėme padėti kontroliuoti gliukozės kiekį kraujyje. So with selected spices, with cinnamon, curcumin and turmeric, Taigi buvo atrinkti prieskoniai, cinamonas, kurkuminas ir ciberžolė. and with chromium for normal glucose metabolism. Taip pat sudėtyje yra ir chromo, kuris yra susijęs su gliukozės apykaita. We designed it to be part of the overall approach for managing your blood glucose. Taigi šis produktas buvo sukurtas tam, kad būtų galima kontroliuoti gliukozės kiekį. And we ran a clinical study in 2018 on Botanical Balance. Botanical Balance buvo atliktas klinikinis tyrimas 2018 metais. Our subjects were healthy, they were average age 50. Tyriami subjektai buvo sveiki, jiems buvo maždaug 50 metų amžiaus. And we showed just with 2 tablets twice a day, so 2 with breakfast and 2 with the evening meal. Jie suvartojo 2 šio produkto tabletės ryte ir 2 vakare. So when we did the glucose study, or the glucose test, the people who took the product, this should actually say Botanical Balance, sorry, it's not corrected here. This is, should say here, Botanical Balance, this green line. Ta žalia kreivė, jinai žymi Botanical Balance produktą, ten negerai užrašyta skaidrėje. We had a slowing of the glucose entering the blood. Ir suvartojus šį produktą matėme, kad mažiau gliukozės išsiskyrė į kraują. So improved glucose control with the product. Taigi šis produktas padėjo kontroliuoti gliukozę. So really, it's about combining different products to get the optimal results. Taigi labai svarbu derinti įvairius produktus, kad būtų galima gauti geriausią rezultatą. And then if we think about a couple of nutrients that are absolutely key to energy production. Yra dar 2 maistinės medžiagos, kurios yra svarbios energijos gamybai. We saw earlier that list of vitamins and minerals involved in energy production. Matėme visą sąrašą vitaminų ir mineralų, kurie dalyvauja energijos gamyboje. And magnesium was mentioned there. Buvo paminėtas ir magnis. But now we want to talk a little bit about also CoQ10. Bet noriu pakalbėti ir apie konfermentą Q10. So in the body cells we have these mitochondria where we generate the energy through a process. Na, savo ląstelėse turime mitochondrijas, kurios generuoja energiją ir vyksta tam tikras procesas. And absolutely vital to that is this CoQ10. Ir tame procese esminį vaidmenį atlieka konfermentas Q10. And magnesium, the mineral, forms part of our ATP, our energy currency. Na ir magnis, kuris yra ATP, mūsų energijos, tos valiutos dalis. So important to really give us that, that's a pretty energetic person there, but so important to every cell in the body, but particularly to the heart and to the brain. Ir šie dalykai yra labai svarbus, apskritai mūsų visam organizmui, bet ypač mūsų smegenims ir širdžiai. So think about when we see young children, how they're jumping around. Prisiminkime, kaip elgiasi maži vaikai, kiek jie energijos turi, kaip jie šokinėja. Full of energy. Jie kupini energijos. We start to lose our natural CoQ10 production from age 20, unfortunately. Deja, nuo 20 metų amžiaus mes pradedame gaminti vis mažiau konfermento Q10. And drugs that we might need or have to take also interfere with CoQ10 production. Taip pat vaistai, kuriuos mums gali reikėti vartoti, taip pat trukdo konfermentui Q10 natūraliai pasigaminti mūsų organizme. So a few years ago we developed a naturally plant-sourced CoQ10. Ir prieš kelerius metus mes sukūrėme iš natūralių medžiagų išgautą
konfermentą Q10, to fill that CoQ10 gap. na, kad galėtume užpildyti tą konfermento Q10 trūkumą, But spragą. also other nutrients for mitochondrial support, so lipids and sterols and polyphenols. Šiame produkte taip pat yra kitos maistinės medžiagos, kurios yra svarbios mitochondrijoms, tai yra lipidai, steroliai ir polifenoliai. And then magnesium, also a few years ago we introduced a new magnesium complex. Prieš keliarius metus taip pat sukūrėme ir įvedėme naują magnio kompleksą. Just to say, magnesium is the mineral that's perhaps involved in the most reactions in the body. Na, reikia paminėti, kad magnis tai yra mineralas, kuris dalyvauja daugybėje, praktiškai visose reakcijose mūsų organizme, kurios kyla mūsų organizme. And it's incredibly important for energy production. Jis yra labai svarbus energijos As we gamybai, already saw. jau kaip ir matėte. But it's also of note that it's not that widespread in our food. It's hard to find enough magnesium. Bet magnio, jau turbūt pastebėjote, nėra daug maiste, kurį mes valgome. When we eat dairy foods, for example, we don't get any magnesium. Na, pavyzdžiui, kai valgome pieno produktus, mes magnio negauname su jais visai. So we need to think about, are we getting enough magnesium? Taigi nuolat turime galvoti, ar mes gauname, suvartojame pakankamai magnio. And then finally, I just want to come back to fruits and vegetables. Dabar dar norėčiau grįžti prie vaisių ir daržovių. And mention a couple of areas that we haven't yet really talked about, so polyphenols and nitrates. Čia neaptariau dviejų dalykų – polifenolių ir nitratų. So I mentioned at the start, the heritage of Neolife is that many years ago, they researched and developed these products. Jau savo pranešimo pradžioje minėjau, kad Neolife kompanija yra sukūrusi tokį paveldą, tai yra atlikę tyrimus ir sukūrė šios 3 produktus. So containing an incredible diversity of phytonutrients from whole food extracts. Na ir šiuose produktuose yra didžiulė įvairovė biologinių maistinių medžiagų išgautų iš viso grūdo produktų ir kitų natūralių produktų. And the concept has always been fill those phytonutrient gaps. Na ir siekis visada buvo užpildyti tą biologinių maistinių medžiagų trūkumą. So 3 plus 2 plus 1 will give you 6 valuable portions of phytonutrients. Taigi tie 3 plus 2 plus 1 suteiks jums 6 porcijas jums būtinų augalinių maistinių medžiagų. And then a product like Tray with a whole range of polyphenols. Na, o produkte TRE yra didžiulė įvairovė polifenolių And also vitamin C. ir vitamino C. Almost to, when you look in the scientific publications, there are hundreds of papers coming out on these kind of phytonutrients. Na, jeigu žiūrėtume į mokslinės publikacijas, rastume šimtus mokslinių publikacijų, kuriuose kalbama apie šių augalinių maistinių medžiagų svarbą. With all kinds of beneficial effects reported. Na, ir žinoma, juose rašoma apie įvairias naudas, kurios yra teikiamos žmogaus organizmui. And then a fairly new product was what a couple of years ago we introduced Upbeat. Na, dar vienas gana naujas produktas, kuris buvo sukurtas maždaug prieš 2 metus. I'm going to ask now, who uses Upbeat? Kas iš jūsų vartoja šį produktą? Oh wow, that's great. That's great. Yeah, it's incredible what power you get from beetroot and there's a very strong amount of research on the effects of beetroot in performance. Na, iš tiesų neįtikėtina, kokią galią mums gali suteikti burokėliai ir labai daug tyrimų atlikta apie tai, kaip burokėliai gali pagerinti mūsų savijautą. So beetroot and kale are particularly rich in dietary nitrate. Burokėliuose ir lapiniuose kopūstuose yra didelis kiekis maistinių nitratų. And that is transformed in our body to produce a gas called nitric oxide. Ir šie maistiniai nitratai mūsų organizme yra transformuojami ir mūsų organizmas pagamina azoto oksidą.
And just in the last 20 years, there have been many, many publications to show that nitric oxide improves so many aspects of performance. Na ir 20 metų jau yra atliekami tyrimai, kurie įrodo, kaip azoto oksidas pagerina mūsų fizinę savijautą ir energiją. Like for example, diluting blood vessels. Suskystina kraują mūsų kraujagyslėse. And reducing blood pressure, for example. Ir sumažina kraujo spaudimą. But with Neolife Upbeat, we also combined with special flavonoids, in fact. Ir šiame produkte yra ir ypatingi specialūs bioflavonoidai. Because again, we believe that there's synergy there. Nes taip pat matome, kad egzistuoja tarp šitų produktų sinergija. Watch this space. Ir tiesiog reikia stebėti šią sritį. Look to the future. Ir žvelgti į ateitį, kokie dar bus atlikti tyrimai. It reminds me to say that there are so many products, there are so many solutions, but you are all unique. Pabaigai noriu pasakyti, kad yra daug produktų, yra daug sprendimų, bet jūs visi esate unikalūs. You can personalize and find your solutions that fit your unique needs. Ir galite rasti sprendimus, kuriuos galite prisitaikyti savo ir taip, kad jie atlieptų jūsų unikalius poreikius. But I hope I've convinced you that optimal nutrition means nutrition in balance. Tikiuosi, kad jūs įtikinai, kad optimali mityba reiškia subalansuotą maistinių medžiagų kiekį. It means bringing a lot of diversity into your diet and getting plenty of phytonutrients. Tai reiškia, kad jūsų mityboje reikia didelės įvairovės ir reikia suvartoti įvairių maistinių augalinių medžiagų. So nutritional gaps are real, even here in Europe. Netgi Europoje mums trūksta maistinių medžiagų. So our food isn't always the quality that it needs to be, and we need to have help to get to that optimal nutrition. Taigi mūsų mityba ne visada yra tokia, kokia jinai turėtų būti, ir mums reikia pagalbos, kad mes maitintumėmės tinkamai. With Neolife products, you can fill the gaps. Neolife produktai gali tas spragas užpildyti. So with supplements, you can really personalize and find these solutions to your unique needs. Taigi su Neolife produktais galite rasti savo asmeniškai prisitaikyti sprendimus, kad jie atlieptų jūsų unikalius poreikius. And Neolife have this incredible approach, this unique approach of using whole food extracts that deliver the synergy, the balance and the power of nature. Ir Neolife yra naudojamas toks pagrindinis moto, kad yra naudojami natūralūs produktų ekstraktai ir užtikrinamas balansas, atsižvelgiant į sinergiją gamtoje. But I think, we have all these incredible products, but even more incredible is the Neolife family and the Neolife community. Turime visus šios nuostabius produktus, bet kas dar yra svarbiau, tai visa Neolife šeima ir Neolife bendruomenė. That's what really helps you get to those unique solutions for your unique needs, your unique situation. Būtent ši šeima ir bendruomenė padeda atrasti tuos unikalius sprendimus, kurie yra reikalingi jūsų unikaliems poreikiams patenkinti. And so we are finally, after this long journey, we get to the end. Po šios ilgos kelionės galiausiai jau pasiekėme pabaigą. Or is it just the beginning? O galbūt tai tik pradžia. Because we will be around. We've been around yesterday, we're around today, and we will always be around with the best products. Mes visada būsime šalia, buvome vakar, esame čia šiandien ir būsime rytoj. Thank you so much. Thank you.